CQBC! It's gonna be a fast day. Are you ready? Toks, čia pas mus tame karačiai gėlyčių pilna prisodinta. Karačiai vanduo ant žemės čia pakibės, čia kai tolets karačiai. Toliau čia lapis, paskui bloks sudėks. Čia. Tai mes bombai. Tik žiūrėkit į pievą, ne namus. Vodka, vodka, nu norim, vod sakydžiam. Pizė, ką toliau? Spiderį pakibusi karatį, čia kažkur. Vienu žodžiu, yra tėvynė, kurį mes čia esam padarę, tai nu žodžiu. Karočia, gėriai. Žodžiu, kas čia dedas? Gėriai. Gėriau? Tai, vandenį. Ką daugiau, jeigu negu vandenį. Negu vandenį. Ką daugiau, negu vandenį. Ką? Tave. Nu, aš negaliu gerti daugiau, negu vandenį. Dik. Iš kur arklių paraus? Iš kiauš. Aš kasuos iki deimant. Aš turiu du kiaušus, a vieną galiu panaudoti. Aha. Blemba, ten buvo lava. Aš mačiau lavą. Aš prisiekiu savo kiaušais, aš mačiau lavą. O tai jeigu ten ne lava, tai ką darom, nupjaunam kiaušus? Nu, gal galėsim, čia, žinai, čia Minecraft'e kvadratinis, sakiau, aš irgi bus kvadratinį. Palauk, ten kažkas buvo, aš tikrai mačiau, ten kažkokį lovą liktų, nu, kažkas buvai fėti. Šviesoforas. E, nukilim tą krypą. Tu žinai, kokią mes gylį? 67. Nes giliau negali. Jis mane vėjas, du zombi ir man vieną kažką. Tu kažkai manęs, bet lipsiu 5 valandas tai virš. Viskas. Kiek manino, niekur nėra irno. Tai niekur nebūt. Šiaip. Na, seiliškas mažas vės. Kiek manęs, niekur nėra irno. Nei deimantų, nei pokaračių. Lepas šuo tiek račių. Kėdėjai duobę kas. Varčiaulė nuo kasimo. Gal gravelą radę. Ne, pasirodė, kad tyroną radau. Lava, nepjaus mano kiaušį nieks. Lava, radau lava. Mano kiaušį saugus. Lava, daug lava. Ir kam tu tos labus? Jums nereikia, jinai čia... Jinai pat į mane prievartauja, man. Oh, shit. Tu nori pjauti? Pamiršau kurną. Nu, ar tu pat į mane atlipsi visą valdą. Nerim tikrai pasinamai. Čia visur tik lava, taip negražu daryti. Everywhere just lava and lava. I need something more than lava.
kur yra ne lava. Šik. Nu. Nu, bet šik, na, bet... Vat kad nėra. Turi būti. Tai pažiūrėk. Turi būti. Nu, koks per klausimą? Aš vas neklausiu, aš dėlės prašyti. Ai, užauga sugarai. Jau cigarį žauga. Duoji pažiūrėjai. Pasatink. Padaugin. Iš ketvirį. Čia yra čia, man atrodo, čia visi tie oriai yra sudėti rankiniu būdu, nes aš nieko čia nerandu. Lipam valandą, lipam sekundę. O tu irgi manimi? Aha. Daug ką neišmaninu. Aha, neplogai. Ir visi dar kabel stūno vidėjai. Ger. Ir šie dar tikrą pasaulį išmaininu. Tu čia kietai pavarėjai. Nu, ačiū. Ate. Ten namas tikai. Kažkokį fail, kad negyventi tam bomžynį. Aš einu simaudyti. Čia stop. Ką veikti? Nu, nieko nežinau. Einu kažką susideginti. Einu medžio pusę nukirsti. Čia varų kiek daug. Oho, kai dauguma. Pala. I be right back. I'm going to get some more stuff. To be right back? I'm going to explode all the fuck there. If the fuck happens, then do the anti-fuck. If the fuck happens too early, then do anti-fuck early. Okay. Pirmas kaip pas mane užsmurda. O kur visas redstone'as? Ai, čia buvo, pamiršau visai. Juk mes torčių neturim. Sistema? Ai, pažiūrėkite, aš esu padaręs video apie kodinės duris. Mano naujas išradimas, tai kas man kaip pasakęs. Čia nauja kodinė durų sistema, daug lengviau pasitysiu. Pala, kur tai visi zombie? Aš žinau, esu spragdinti, aš turiu TNT. By the TNT, o šūdas, kiek zombių bėga mes nuo jų. O žiūrėk, ooooo. Blemba, gaidžiai visi. Aš tik pajavau. Jis gaidžiais kažkada tai sproks. Fū, sorry, čia biški. Ten mano spaideris pradėjo kirsti. Kaip tik mėgint. Sorry for party of me. Daug zombių. Bele kaip. Daug. People always say that music sound. Mirktų. Lampas tonu. Oba, pareina. Tuoj bus boom. Pajutau. Tu mano torčius pakybės. Žinau, čia biškai buvo feilas, dabar visi žvengia turbūt, ne, nuo mano susijokimo. Ir nuo tavo. Nu, tai tu irgi. Visai pamiršau. Lemba, stone kardas tiek pat kerta, kiek DMD pikiaksas. Ne, nu. Ai. Čia kosmosas. Kosmosas yra šalis. Ne, yra smėlį. Lenkija. Kertam skeletoną, kertam skeletoną. Gerai, ačiū, kad žiūrėti šitą partą, žiūrėti kitą. Ok. Mes grįžame ir dabar jau vienas buvo sugar užaugęs, aš įtinais įdėjau. Ai, turiu dar
kai tik sustabdžiau aną video, karočia, ką tik creeperis sprogo ir mane išnešė, primetat. O, mg, namai ištaškė viskas, mg. Nebeturim namą. Nebeturim namą? Ne, tik pajakau, bet pusė nebėra. Šakis tau. Ai, gerai. Vis tiek jis sulūžęs, ne, toksai tripeta kažkokia. Ne, kažkoks trikampis. Čia status kampas. Labas, tai reikia. Čia, kada čia viskas tai savo išnesta, čia nieko nebėra praktiškai. Čia, čia, čia labai viskas taip, taip susmirdė. Na, aš kur gražu, kai viskas taip susmirdė, čia nieko nepridursiu. Obsidiana iš čia, nes lavos nebeturim. Kažkodėl, įdomu kodėl. Dėl to, kad aš sufeilinau, čia viskas aišku. Kita paaiškinama, tai nėra. Nes cigaret. Oi, čia taip nedarysiu, tada bus didesnis feilas, negu jis turėtų būti. Jau gal užaugo? Ne. Ką tik sužinom? Nu. Aukit jūs. Nu, čia jau nebėra ką veikti, nu, mes viską čia turim, blem. Tik išskyrus normalų namą neturim. Dabar Ains bando statyti normalų. Ne normalų, čia šiaip ant greičiai. Ai. Nu, tu tada turėsim du nenormalius namus. Bet jau gražesnis. Man tas kažkaip jaukesnis. Čia visko ten šūda čia pirkės. Nes mūsų pirmasis, ane? Nu tiek šūdą čia prikištas, viską turim, na tai visą šūdą čia ir gėlyčių, ir lapis tazu, ir vandens šinais. Ir stiklą prikišta net ten, kur reikia, jo mano šokas duobė kėdėj. Lemba. Kėdėkasis. Dabar būn bulvekasis, išnim būn kėdėkasis, tai irgi sutapimas. O kodėl ne? Ne, aš pastrigau. Žmonės pragumento, kad mūsų namo pasakėjęs, ar jis jums gražus, ar jis jums mylit, ar jis gražus. Gal jokauji? O, čia tai kažkoks kiaušinis, oba. Nori vieną pribalą? Pala, žiūri tavo kiaušinį. Oho, nu čia tai geruma. Toks kiaušas išdygęs. Nu, pasakyk pribalą. Kai gražuma. Pats statei? Ne, mama padėjau. A, nu žinau, pats tokių nepaštatytum. O, einu prie staliukų. Ateik, turi piragą? Ne, gaila. Ne, bet tušti čestai, norėjau apvokti. Naktis, naktis, galiu pas tave būti. Plainu pernešt aitemus iš anuo. Tai va, aš tai pernešam aitemus ir su eksplodinam namą, ne? Ne, ten yra vytų ferma. Jūs tu dar keimi. Nu, tai minai reikalinga. Palašius, kad pernišu. Tai mūsų geresina. Bet aš iš jūsų jau kėsinės. Net ne. Bet man pasidarė toksai gražutis. Toksai mielas, mielas. Ir dar įsijungsiu ozo kraft. Kertas nugriaukai paėmyti mus. O, ozo kraft. Labai jaukutis, oh my god. Jo. Jaukutis. Tu išsivydai kalą ir pamiršai jas. Nu, gali būti. Aš. Man atrodo, kad labai daug zombių bus. Viper. Viper? Itarūnas, aš esu itarūnas. Gal, kad esi viperis. Iš Dota 2. Bet ne. Ai, radau Dota 2 modą per mus, bet tingėjau siūstis. Dota 2 modą radau, bet tingėjau siūstis forge. Tai galvo jo off the finds būtų geresnis, bet tai tingėjau irgi siūstis. Kiek mes čia daug šlamštų turim, ką mes su jo darysim, pabandom viską išnaudoti. Ne.
mūsų penkis gyvenimo metus, o viskas matome iki pat nulio, reikėtų kiek daug. Atvyk čia padėk man čia sugriauti. Ir pasimpi keksą. Oho, trankai čestą, atlaužo dar viskas. Palauk, aš einu pažiūrėti. Nu, lemba dar neužaugom, liko tik keturi. E, pasimti, turi pikeksą. Ne. Tai... Kur jis yra? Nežinau, ką mane. Aš irgi nežinau. O, vytai užaugo. Sydzai čia nai. Aš kada čia tekstūrę paką, tai yra resursė paką, pasikeičiau, dabar viskas kitaip atrodo. Įdomu, a pasikeitė, ta prasme, garsai, nes va, žinai, resursai pakeitė, gali ir garsus pakeisti. Žinai? Ne, nes reikia kepti. O, užauga vytas. Vytas? Su garsiai. A, galau, ką vytas. Vytas, nu. Vytas, nu. Vytenis. Nu. Bum, sproga. Aš įkritau kažkokią duobę. Kur jis čia stai? Ai, nesam. Aš įkritau kažkokią duobę, primeti? O, primeti žaugą. Kokia dar duodų? Ai, jis pilna labuos, ar ne? Ką? Ne, palau, pasižiūriu čia, kas čia yra. Kažkas čia net, aha, pilna labuos. A kaip tu čia radai? Aš čia kasiau. Tai radai? Aha. Aš sakiau, ką labos rasi. Čia dabar turi lipti viršą. Lol. Karo čia varo. Sudegė. Nežinau, nematau. Deg. Dega, dega, dega. Gerai, varyk į viršų, aš atvarau. Nu, lipom valandą, ne. 15 sekundžių. Nespės, čia labai aukšta. Sukam ratelį, sukam į vieną pusę. Palauk, stoju, pašikau. Sprogo kėdė, ką daryti, gali naują duoti. Mano iškasta. Ajo. Lėm, aš pastrigau. Aš pasiu. O, grįžau aš čia jau kažką sprogo. Jau užaugo su man šeidai. Pys, aš vėl kritu. Vėl iki pat žemės, ai ne? Ne. Tai ką, kada jie užaugs, tu nežinai? Ne, tik žinau, kad reikia... Ir va ta pat, kažkas atsprogdina mūsų namą. Aš irgi tą pagalvojau. Aš jau žinau, kas. Sutapimas. Ir tik ne tu. Ne, ne, aš kryperis. Aš mirštu iš alkio, need assistance. Tu, tu saugus, gerai. A, blėd, nebesaugus jau. O, tu saugus, blėm. Oi, kurią pusę eit? Sudėl. Nu, man pusę kažką, man reik pavalgyt. Nu, ko tu taip piktai? Nervai. Nervai? O pas mums kartais tikso. Aš valgau arbūzą, bet gaunu obuolį, jūs įsivaizduoji? Nežinau, nežinau. Paėdžiau. Tu ėdžia? O, žiūrėk, čia skas. Ta padariau, man kas čia pasidė. O. Einam prie staliuko. Du-dun, du-dun. Čia glaustaunas? Nu. Čia? Kur mes čia, ai, pra, mes pumpas tada portalą? Ai, ne, tam buvo ant medžio, ne. Ja. Ir tu žinai, kas man, einam pasidaryti portalą. Čiamti. Einam. Dabar ten pilna skeletonų ir flyderių. Flyderių? Einam paplepėsim, užlipti antrą aukštą paplepėsim. Palauk, sustau. Ja. Pažiūrėsim pokerį jo rantą.
prisėsk. Neturiu, va. Pavalgysim? Nu, aš pavalgęs. Nu, bet būtų neprašau. Man sugėdusią mėsą duodi, nu. Pat irgi aš jau valgysim. Bet aš negau paizoną. Gal palošim pokerį, turi kortų? Rėk, čia palošim. Pažiūrėk, tau dvi. O, panašu sieklas. Nu, na gerai, paketuris reikia, nu. Koks skirtumas?